žaltvykslė arba pelkių ugnis. Vaiduokliška klaidžiojanti šalta liepsna, kuri regima švytinti naktį, dažniausiai miškuose, pelkėse, prie vandens telkinių. Tai dažnas folkloro motyvas. Pasakojama, kad žaltvykslė paklaidina keliautojus, yra maginių, piktavalių jėgų apraiška. Klaidžiojančios ugnies motyvas aptinkamas ne tik Europos kraštų folklore, bet ir Azijoje, Pietų Amerikoje. Žaltvykslės fenomeną 1776 metais bandė paaiškinti Alessandras Volta, kai atrado metaną. Jis teigia, kad pelkių ugnis tai natūralus fenomenas, susidarantis pelkėtose vietovėse išsiskiriant dujoms. Šią teoriją paremė Joseph P.S. Priestlis ir Pieras Bertholonas D.E. St. Lazaras. Alternatyviai žaltvykslė aiškinama švytinčiais grybais, jonvabaliais, kitais bioliuminescenciniais organizmais. Dabar pranešimai apie žaltvykslės reti, tai siejama su pelkių melioracija. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.